Tai yra Justino Mikučio portretas. Tai yra žmogus ne tik man, bet jeigu atvirai pasakytų daugelis Lietuvos kultūros žmonių, ypatingai tų neprisitaikiusių žmonių, tai jis tikrai buvo nuolatinis toksai sąžinės balsas ir jis tikrai pas Keserauską sėdėdavo valandų valandom, dienų dienom ir pas kitus, pas Vildžiūnus. O pas mane kartais po metus, po pusantrų jisai gyvendavo mano šeimoje ir aš paišiau, įrašinėjau jo kalbas ir tapiau, fotografavau, taip kad čia vienas iš tų paveikslų. Dėjau tą raudoną foną, viską raudoną, nes jisai politinis kalinys, sėdėjęs 10 metų Intos ir Vorkutos lageriuose. Aš čia netaip senai, gal prieš porą mėnesių, ypatingam archyve susiradau Justino Mikučio bylą. Pasirodo, jis buvo nuteistas kaip LLA, Lietuvos laisvės armijos rėmėjas. Nors jisai man sakė, kad jisai buvo įskųstas, bet saugume yra būtent šita byla. Bet dabar dėl šito paveikslo, kadangi jis pats turėjo tokio, labai buvo muštas ir lagerį, ir kol jį išsiuntė į lagerį, tai jis sakė, jį mušė be perstojo pusantros paros. Be jokio sustojimo, visą laiką. Tai ten tie sargybiniai ir tie budeliai keisdavosi. Nu, čia kitas reikalas, bet jis kartais taip užsidėdavo pirštus ant galvos, kad atrodydavo sulenda jo pirštai į kiaušą, į galvą. Tai čia taip ir šiek tiek norėjau šitą parodyti. Bet dėl šito paveikslo pavadinimo buvo tokia istorija, tokia keistoka, nes aš jį pavadinau Weltschmerzas. Nu, kad žmogus, kuris jaudinasi dėl viso pasaulio sielvartas. Nu, tai yra Byrono toks apibūdinimas. Bet jisai irgi taip truputėlį priėmė, pajuto, kad aš čia ironizuoju ir jisai sako, aš esu ne Weltschmerz, o Weltbeleidigung, tai yra pasaulio nuoskauda. Tai jisai va būtent akcentavo tą tokį, jau kai yra kančia, tai ten jau ironija pasibaigė, jau durniavimas neturi teisės būti.